jo labai didelė svajonė ir jis apie tą mašiną svajojo dar ir iki ligos, nes iš tikrųjų Justas dabar suskirstė savo, kad ir trumpą gyvenimą, kol buvau sveikas ir kai susirgau, tai jis tikrai labai svajojo apie mašiną. Ir būtent apie juodą ir kad didesnė būtų, tai vat praktiškai pataikėte 10. Jo, vairuot, kas susiję su mašinom ir pažįsta visas markės, ten Audi, Mercedes'as, BMW. Nu, ir žaidimai visi tik tai lenktynės, jokie ten kažkokie kitokie. Ir labai tėti ant kelio arba prie vairo. Didžiausia pramoga pasėdėti prie vairo, jeigu kur nors sustoji. Nu, labai patinka. Tai Deividas Jotis yra mūsų kaip ir onkohematologinių lygų bendrijos kraujas draugas, tai skambino tikrai su malonumu sutiko išpildyti būsimojo lenktynininko svajonę, vairuoti pabūs šalia sportinę tikrąją mašiną. Dėkui tam Deividui tikrai, kad prisijungė su mielu noru. Nereikėjo kalbinėti, pats pasisiūlė tiesiog padėti gyventi šitą svajonę. Tai šitą Justo svajonę Rimas paskelbė Facebook'e, kad jau draugų rate, kad jau reikia išpildyti. Tai dirbom čia kelias dienelės taip jau aktyviai. Internetinėse puslapėse ieškodami, tai pirkom tą mašinėlę, nes jau pagal jo pageidavimą. Vakar gražiai parsivežęs mane, surinkinėjau 2,5 valandos instrukcijas, analizavau. Net prireikė testerio elektriniai daliai patikrinti, nes sugebėjimai mašinų remonti nekokie. Tai va, tai svarbiausia, kad mes įpildėme tą svajonę Justo, manau, kad šiandien sunkiai miegos jau pilnas emocijų. Tikimės, kad jisai greičiau pasveiks ir tos emocijos tikrai padėsėm sveik, nes man atrodo, čia tas mašina, ką mes padovanojom, tai yra smulkmena, kas yra sveikata. Tai bus sveikam, turbūt ten bus laimingesnis žymiai bus jisai, negu važinėdamas tą mašiną. Jau kurį laiką mes darome šitas akcijas, Giedriaus iniciatyvą, Rimanto Kaukieno, tai duodam kraujo, vaikučiam padedam, tai šį kartą iš tikrųjų buvo labai graži šauni diena, pavažiavom su naujų būsimų lenktynininku ir tikimės, kad jis greit pasveiks, tai stengsimės ir dažniau tokių projektų padaryti. Nėra lengva, aišku, lenktynininkam atvežti tos automobilius, kažkur parodyti. Na, iš pradžių pavažiavau, atrodžiau, paaiškinau, kaip važiavo tas automobilis, tai pasižiūrėjo jūs, tas viskas jiems įdomu, daug triukšmo, o gal šiek tiek davim gaziuko, krikštavo iš laimės, ir dar išsukom vadinamą lenktynininkų tarmę saulutę, tai iš viso krikštavo, tikrai buvo laimingas vaikas, tai tikėkimės bus lenktynininkas užaugęs. Nu, ačiū Dievui, mes jau pabaigėm savo chemoterapiją, praėjom 5 kursus, nu, tokius tikrai gan labai stiprių vaistų gavo ir nemažai, bet aš sakyčiau, kad jis labai puikiai susidaroja. Dabar tiesiog laukiam, kol sutvirtėsim ir darysimės tyrimus ir manau, kad daktarė nudžiugins, kad nebeturim mes tų piktųjų vėžinių lastelių ir tikiuosi, kad jų ir neatsirastume kada daugiau. Mes gruodžio mėnesį sužinojom savo diagnozę, tiesiog Justui pradėjo skaudėti pilvą ir kažkur 2 savaičių bėgyje sužinojom, kad jis serga Burkitt limfoma. Jam buvo labai didelis darinys apatiniai pilvo daly, kuris užspaudė šlapimtakius, jam inkstai atsisakė, teko ir animaciją biškį pagulėti. Mums ta žinia, aišku, buvo labai tokia, nu, baisiai viskas vyko. Ir ta pirma chemoterapija buvo be galo baisi, nes ir sepsis, ir temperatūra, ir išopėjo smarkiai, ir nevalgė 2 savaitės. Nu, praktiškai 2 savaitės gulėjo be jokių ženklų, tik tai akytė mirksėjo ir viskas. Bet paskui paviški, o dabar va matot, laksta.
Ha, ha, ha.